Nėra ką čia daug komentuoti, nu ką, pralošėm žiauriai varžybas dėl to, kad ateinam nenusteikę, nu, tai čia yra visiška nesąmonė. Aš nesuprantu, jau šnekam, jau antras varžybas, vienas jau vos nenudegėm su Nevėžiu ir dabar va su Labas Gaz nudegėm. Negalima taip išėti varžybas 16-13 pirmą kėlinį pralaiminėti, nu, blogai, viskas blogai šiandien buvo. Visų pirma, tai nusteikimas. Klausimai. Būtent jau atrodo, tas prieš pratesimą varžovai neteko Durhamo, vieno pagrindinių žaidėjų, bet ir tai nepadėjo. Tos tai čia nesvarbu, ką jie neteko, jie yra jauna komanda ir aš sakiau, jeigu jūs iš karto jų negriepsite už pakarpos, jie pajus kraują ir paskui jų nebesustabdysit. Taip ir buvo. Žvelgiant į naujoką, Bontonas trejata minučių sužaidė, turbūt reikės nemažai laiko jam įsivažiuoti. Ne, nu ką, jis ten kelias treniruotės pastreniravo, dar derinių nelabai gaudosi. Išleidom pabandyti, nepaėjo, nu ir viskas. Atrodo ir gailiu šiandien tokia jodoka diena 0.83, bendras pataikymas tik 20%. Nu, klauskite juos meniškai dėl ko tai. Tai labiausiai tas nusiteikimas ir atsinešimas į rungtynes netenkina. Nežinau, svarbu, klauskite jo. Ne mane čia reikia klausti. Su rytu laukia artimiausios rungtynės, po tokio antausio nusiteikimas turėtų, atrodo, būti neblogas prieš. Nu, kažkiek kiša koja grafikas ir tuoj dieną turim vieną pasiruošti, o rytas varžybų neturėjo, jie ruošiasi visą savaitę. Nu, tikiuosi vyrai nusiteiks. Ir kiek tas rimtumas Jogėlos tos traumos? Jam yra klube, ten problemas, skausmas atsiradęs ir nežinom, rytoj gal pailsės, gal šeštadienį išbėgs, nežinom dar. Vaistus vartuoja. Pirmiausiai norėčiau padėkoti savo treneriams, asistentams, kurie puikiai paruošė rungtynių planą ir jeigu žinot, mes prieš 2 dienas dar žaidėm LKL rungtynės ir turėjom realiai 1 dieną, 2 naktis pasiruošti šitoms rungtynėms ir žinau, nei pats labai daug nemiegojau ir ypač Andrius ir Vidas, kurie be mėgių naktų dėka paruošė puikų planą ir kuris šiandien veikia puikiai. Tai vat didžiausia padėka jiems. Klausimai? Šiandieną būtent pratesimas prasideda, jau nebeturite Durhamo, pats dar tikėjote, kad na, galite ištemti, kai taip žaidžia Venskus, tas pasargiumas? Jeigu atvirai, tai nežinau tiesiog, ko tikėtis dar tokiais momentais iš komandos ir galiu tiesiog vieną pavyzdį pasakyti, kur su Virginijum Šeškum po rungtynių su Jonova kalbėjom ir jisai sako, jūs jauna komanda, dažnai grįžtat į rungtynės ir sako, ir sulūštat, ir sako, ir pralaim. Sako, kai prisivėjat, imkit minutės per traukėlę. Nes dažniausiai treneriai krenta į duobę, ima minutės per traukėlę. Tai šiandien 4. kėlinio gale Venskus išlygino rezultatą ir specialiai paėmėjau minutės per traukėlę, kad tą visą džiaugsmą, entuziazmą nuramint ir išlyginti emocijas. Tai va, tai sakysim, treneriui Šeškui linkėjimai už gerą patarimą. Būtent jau antroji pergalė Citadelė KMT turnyre, vis dar be pergalių, bet CFLKL galbūt šitas laimėjimas jau įkvėps prieš sekmadienio kovą. Manau, kad sekmadienį bus pačios svarbiausios šios sezono rungtynės tiek mums, tiek Pasvaliui, nes dar neturim nei mes, nei jie pergalių LKL ir šiaip bus derbis, sakysim, buvęs treneris prieš savo asistentą, tai tikrai, manau, bus įdomi kova, tai kviečiu visus sekmadienį atvykti į Prienus, pasižiūrėti, tikrai kovosim iš visų jėgų ir bandysim pagaliau pagauti tą pirmą pergalę. Kaip jums pačiam tas Venskus toks rekordinis pasirodymas, pirmoje pusėje 4 taškus turėjo, mačą užbaigė su 27-ais. Venskus, vienas dar dalykas, kam noriu šiandien padėkoti, tai yra Rapolui Ivanauskui, kuris na, pas mus dažniausiai rungtynės pradeda kaip startinis 4. Ir Venskus, kai pradėjo daužyt, žiūri, jau Venskus pavargęs, atsisuku į Rapolą. Rapolas, trenerį, leiskite jam žaisti, viskas ok. Tai va čia yra didelis pavyzdys, kad Rapolas pirmoj vietoj vertina pergalės, o ne asmeninius kažkokius rezultatus, tai didžiausiai kreditai jam. Dėkui.
Dar jeigu galima trumpai, kaip vis laiką po pergalės, vėlgi sakau, nes vis dar laukiam pirmos LKL pergalės, bet vėlgi noriu pasveikinti visus prieniečius, visus prienurimėjus, visus žmonės, kurie tiki komandą ir žingsnis po žingsnio keliaujam link pirmos pergalės ir LKL čempionate. Ačiū labai.